Зеландія з доларів, і тінь з графікас, таип матом, блін, смей. Вінки прайте савайте чоко поснус, таип проща савайте йоу панда промушта аштоні 3-0, 0-0 аштоні 2-90, таип йоу mes 50 punktų žemiau nuvarėm, tai ir jeigu savaitę taip užsidaro, įvyks tas pramušimas ir Zelandas gali pereiti naują savo tokį lygį stovėjimo į diapazoną nuo 8-1-0-0 iki 8-2-90. Aišku, reikia laukti ir žiūrėti, kaip užsidarys šitą savaitę. Taip. Dieninis grafikas, mes mušam dieninį trendinį palaikymą, tai buvo fals pramušimas, po to nepasisekė Zelandui, taip neįvykė jisai to 8-4-60 ir labai linksmai pas mus sugrįžo į prie palaikymo ir vat šiandien jisai bando pramušt tą dieninį palaikymą. Klausimas vėlgi pavyks, nepavyks, dabar sutinku gerą pasipriešinimą dar lygį tokio 8-2-50, taip vat čia ir šiandien link nakties bus aišku, važiuojame mes į apačią ar mes sugrįžtam atgal į tą augantį trikampį. Jeigu savo dieninis grafikas šiandien užsidaro žemiau palaikymo linijos, tai rytoj galima laukti grįžimo prie 8.3 ir ramiai savo pardavinė. Nu, kaip ramiai, turėtų omeny, kad rytoj irgi šnekės ponas Bernanke. Taip, o dar po to vakare po Bernanke šnekės ir Mario Draghi. Taip, aš keturi periodas, praeitą ketvirtuką žvakė nepramušė palaikymo šitą bando labai linksmai, bet iki žvakės uždarimo dar yra valanda ir jeigu mes užsidarom aukščiau su tokiu gražu 70 punktų spygliu ir nepramušim to palaikymo, tai 98 procentai, kad mes iššausim į viršų kokių 100 punktų. Tai reikia žiūrėti, kaip užsidarys H4 žvakė, o jeigu vyksta pramušimas, tai grįžimas prie 8290 ir parduodam dar plius kaip papildomą signalą gali čia panaudot Fibonacci lygius. Tai ir kaip tik čia bus pas mus 3/8 lygis. Ir valandinis periodas, linksmas judėjimas į apačią, čia grinai Bernanke žvakė, taip. Bet visus lygius, ką mes turėjome valandinį periodą pramušėm, dabar turim mes čia viršuj tokį pasipriešinimą, taip, nu ir galim pabandyti surasti tą palaikymą, kokį duoda tas pasipriešinimas. Jo, ir dabar matom, vyko pramušimas, bet aišku, toks spyglys, sakysim taip, nelabai gundžia daryti pardavimus. Tai aš tai šiaip su Zelandu šiandien palaukčiau, kaip užsidarys didesni periodai, o valandiniam periode jokių sprendimų nepriiminėčiau. Taip, ir M15 periodas gražiai atsirėmė kažkokį pasipalaikymą, jo palaikymą iš istorijos, matom, sprus palaikymas ir vis rinka jį mato, gražiai atsirėmė. Dabar jeigu bus grįžimas prie pasipriešinimo, šitos medianos gali parduoti irgi. Viskas sueina į 8290, 80. Taip, parduota į apačią, tikslas kažkur 65 punktai, o stop lossas apie 30 punktų.